Nu, jau gavom viešbutį, va. Mažiukas viešbutukas, kambarys mažas, bet už tai gatvė kokia. 19 amžius. Čia dar ruduo, nors vasario mėno, bet atrodo kaip rudenį. Lapai sudžiūvę, o ten yra senoviška ligoninė toj pusė. Ramblos gatvė, čia kaip turgui kokiam dideliam. Pilna žmonių. Neik. Prie Ramblos gatvės tik tai įsukį į šoną, iškart nėra žmonių. Labai malonus baras toksai, kur gali lauke netgi pavalgyti. Va, šildytuvas. Nu, ten tai jau labai daug žmonių ir brangus restoranai, tai Rambloj. Kiekvienam restorane ten laukti eilėriai. Kaip tau patinka futbolas? Labai gražu. Gražu. Barcelona laimi 1-0, va, matosi. Kuris yra Lewandowskis, aš nežinau, nesimato. Tuo metu, kai įmušė, mes čia kovojame už savo užsėstas vietas. Voilà. Aš tai nepamačiau. Vazi, vazi, presi, presi. Ale, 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 Žiūrėjom tokį gerą restoranėlį, mažiuką, be jokių reklamų didelių, visišką muškampį. Šoniniai gatveliai prie Ramblos. Afrikiečių restoranėlis. Tas savininkas netgi groja vakarai, čia atsinečia instrumentą, korą. Va, čia yra mažiukas. Instrumentas toks. O čia jo didelis pakavotas. Aišku, būkneliai yra afrikietiški. Ir jo vardas pavardės Sisoko, kaip ir to žymaus Sisoko korininko, kuris groja festivaliuose po visą pasaulį. Mes čia žadam vakare ateiti klausyti muzikos. Katedros bokšto. Užvežiamus liftas. Čia gali stovėti kiek nori, niekas nereguliuoja. Jo, nu tai stovėsim. Aš galėsiu stovėti, galėsi sėdėti kur nors ant saulės. Va, matosi gaudi bažnyčia, va, ten toliau. Atrodo viskas arti. Rytoj. Gaudi parkas toli. Nežinai. Nežinau. Tokio atskirai gaudžio parko gal ir nėra. Visokių kitokių yra. Thank you.
dešinės. Auka nabai. Turėjo patinai. Rado kažkokio maisto. Katedros žąsis, taip? Nuo senų laikų aš. Gaudi muziejus. Pirmasis Gaudžio namas, pastatytas 19 amžiuje. Saiko nedaug. Bet matyt, ir užsakovas labai daug norėjo.